Sveiki ir ačiū, kad remiat. Šiandien vėl bonusinis Žygimantas Mauricas, pailsėjęs su praėjusiam šventėm tave. Kur buvai nuvažiavęs? Bankų šitasgi apgavikas? Atostogų buvau nuvažiavęs gal gale. Tris metus jau planavau ir dėl pandemijos du metus reikėjo atidėti. Mhm. Tai gerai, kad mėly žmonės atidėjo. Mhm. Tai va, truputį išvažiavau šiek tiek. Ar prasiputi galvą? Prasibučiu. Paprastai žmonės, kurie važiuoja atostogauti, grįžta dar labiau pavargę, nes ta būtis, ten tas stresas nuo lėktuvų. Truputį yra ir to, bet stengiuosi pakeisti aplinką, kiek manoma labiau. Ir labai buvo sunku, su tavim labai kovojau. Bet didžiuojas to, kad ne Facebook'e nieko neprašiau, nes iš karto sužlunga visą dieną. Ir beveik labai nedaug naršiau, gal valandą tik tai dieną, kas yra gal nemažai, bet maždaug vidutiniškai. Labai mažai. Mažai. Taip stengiuosi. Tai leis man įsivaizduoti, čiuožėjai nuo kalno brangioms slidėms su kosminio šilko kostiumu ir visiems, ką aplenkdavai, sakydavai, mūsų GDP per capita PPP jau aukščiau negu ten Estijos. Jo, tokias lentelės, įsitrauk, sakymą, lentelę. Jo, ir dar visokių kitų ženklų, jeigu ten gerai, mes tavo padavimu šiandien nagrinėsim temą, kuri niekaip nesiriša su nacionalinio susivienimo paradigma, kad lietuviai ir toliau užsivažinėja, bet mes žinom, kad nuo maždaug 19 metų saldo tampa jau teigiamas. Aš kalbu apie saldo Lietuvos piliečių, ne apie ukrainiečius ir baltarusius, tikrai ne. Bet tu čia įdėjai tokį optimistinį postą ir ten, aišku, atėjo iki galo nedaskaitę žmonės, kurie sakė, bet čia ukrainiečiai ir baltarusiai, bet iš tikrųjų mūsų piliečių saldo yra teigiamas. Prašau. Tai pasiekėme visų laikų rekordą Lietuvos. Va. Per metus gyventojų skaičius Lietuvoje paaugo 54 tūkstančiais gyventojų. Ir tai yra, kiek man yra žinoma, visų laikų rekordas, nes duomenis turiu jau labai detalius nuo 40 metų yra sovietinės Lietuvos. Taip. Tai ten buvo rekordas 60 metais, bet jis gerokai mažesnis buvo negu šis. Ir tarpukario Lietuvoje irgi duomenis rodo, kad buvo pasiekta 31 tūkstančių augimas buvo per metus, bet tokio kokio dabar niekada nebuvo pasiekta. Tai statistiškai mes paaugę esame, turbūt jau per visą istoriją, daugiausia gal nebent NLDK laikais, aišku, ten nebesiskaito, nes labai sena istorija. Ir tą lėmė, vat kas yra gera žinia, tai ne tik, kad bendras skaičius išaugo Lietuvoje gyvenančių, tai gal mes vėl dainuosim mūsų tik 3 milijonai, arba mūsų jau vėl 3 milijonai, žinai, taip. Bet gera žinia yra, kad, aišku, pagrindinė priežastis tai yra ukrainiečiai, tai yra imigracija į Lietuvą, didžiulė imigracija, pagrindė ukrainiečiai, bet ne tik. Čia yra svarbus dalykas, baltarusių daug imigravo, 10 tūkstančių oficialiai, matosi akivaizdžiai, kas vyksta nuomos rinkoje, būstų rinkoje ir netgi tarp mokesčių didžiausių mokėtojų, Wargamingas, jo yra įmonė jau yra 50-tukė. Čia World of Tanks, tie patys, ne? Jo, ir bet per kiek jie praeitų metų, tik tais pavasarį, beras tik pradėjo keltis pas mus, tai žiūrėkit, jau per tokių trumpą laiką tapo pakankamai svarbių žaidėjų, žmonės uždirba nemažai, leidžia pinigus čia ir tai yra didžiulė paskata. Ir dar geresnė naujiena, kas jau buvo, taip sakykime, truputį pasviravę pastaraisiais metais, tai yra tai, kad Lietuvos piliečių migracijos balansas yra teigiamas. Tai yra daugiau atvyksta vis tiek, grįžta, neatvyksta, atvykti nėra iš kur, grįžta lietuvių daugiau į Lietuvą, negu kad iš jos išvažiuoja. Tai va čia vat gal tas, sakyčiau, yra geriausia tos tendencijos dalis, nes Lietuva vis tiek jinai pasiekia tam tikrą lygį ekonominį ir pritraukia tų žmonių, nepritraukia, jos gražinasi, ir dalinai pritraukia. Yeah. Pritraukia atgal. Tai aš sakyčiau, kad čia yra pakankamai geros žinios, turint omeny, kad mūsų natūrali gyventojų kaita yra labai bloga. Nes mes kaip ir priklauso netokiai turtingai šaliai kaip Somalis, kur dauginasi kaip triušiai, mes kaip ir visa Vakarų Europa tiesiog negimdom vaikų pakankamai. Jo, gimstamumas, jisai nėra vienas blogesnių, jisai vienas geresnių, netgi Europos Sąjungoje, čia yra ypač žemaitį.
Žemaičiai šumoliai, tikrai va čia, kai, nu, ten tamsu. Žemaičiai ir šiau somalio, okei, okay, atsiprašau. Miškai. Gerai, taip, taip, geras klimatas. Jo, ir, ir aiškia, Madagaskarą gyvens jūlė basnaičius kelias nevėlto. Tai va, ir, ir aiškia, gimstamumas, jisai, bet mes dar labai paradom dėl emigracijos, tos pačios pirmosios, tos bang, nu, tos pirmosios bangos, ypač 2000, va, kad vadinė Europos Sąjungos sienų atidarymų pirmą bangą. Taip, taip, 2005 metų, realiai ten buvo šiek praktiškai nebuvo tokio atsikaipimo, nes netgi 7 metais, kai mūsų ekonomika augo smarčiai, mes turėjom neigiamą migracijos balansą pakankamai smarkų, vėliau jis dar paprastėjo 90 metais dėl ekonominės krizės, diržų veržymos, iš tos visus atsimena, ir praktiškai iki vos nekokių 13-14 metų mes turėjom tą didžiulę migracijos bangą, nu, tai grubiai 10 metų. Dešimtmetis tokios jau pakankamai didelės emigracijos, nepriverstinės, o tiesiog žmonės ieškojo, kur geriau, dalys jų grįžo vėliau atgal, bet tai padarė didžiulę duobę taip pat tų žmonių skaičiuje, kurie gali turėti vaikus apskritai. Mm. Iškirpo tam tikrą kartos dalį, tai, tai yra 30 mečiai pagrindę išvyko, tai tie, kurie vat, būtų čia su kurie šeimas, tai turi šeimas, kur sūrė daugelis jau kitose šalyse, bet tie vaikai, reiškia, negimė čia ir, aišku, tai taip pat lemia tai, kad mūsų gimusių vaikų skaičius yra pakankamai nedidelis. Ir, ir tendencijos tokios, čia daug dar šaršalo sukėlė tą Europos komisijos paskaičiavimas. Na. Ne ataskaita, jie sako, ne kažkoks pasiūlymas, kad jeigu situacija bus tokia, kokia yra šiuo metu, ta tendencija, tai Lietuvai reikės kelti pensinį amžių iki 72 metų, 2040 metų, sukėlė didžiulį šaršalą, nes, bet čia tiesiog vienas iš paskaičiavimų, jeigu nieko nebus daroma ir jeigu nebus imigracijos. Tai va čia toks kaip ir perspėjimas Lietuvai, kad jeigu Lietuva nesugebės prisivilioti tų dalies tų emigravusių iš Lietuvos žmonių, neprisitrauks iš trečiųjų šalių žmonių, tai demografinė situacija bus tiek nepalanki, kad gali tekti mums kelti pensinį amžių iki 70 metų. Arba nuo kitus dalykus, tai galima mokesčius didinti, galima pensijas mažinti, bet jos ir taip labai mažas, tai ką tu nesumažinsi. Poro pastebėjimų, kol nepabėgo. Kažkurio metu, 20-ais ar 21-ais metais, mūsų piliečių saldo vėl buvo trumpam tapęs neigimo. Ir, taip, ir nacionalinio susivienijimo paradigma vėl buvo infos. Bet tai buvo ko gero tik fluktuacija, nes mes šiandien turim vėl. Ta prasme, steigiamą saldo mes turim kaip reiškinį. Buvo toksai mažėjimo tendencija prasidėjusi, kai atsivėrė sienos po pandemijos. Lietuvoje, gal tai tiek irgi dar užsitėsė tie ribojimai dalinai. Vėliau pradėjo kainos, šuolis buvo būsto. Ir jauni žmonės, na, tiesiog jie labai viliojamas prasidėjo vakarų Europai, beje, žmonių. Tiesiog aš pats dviračiu važiavau. Iš Palangos į Kauną, tik tai nuvažiavau, numyniau, tai mes visi miesteliuose tikrai labai daug skelbimų. Jo, siūloma darbą, ypač Skandinavijos šalyse, Norvegija, Švedija, ir iškart net atlyginimus rašo. Nu, ir nemažai tokie, sakyčiau, vis tiek. Bet jeigu mes žiūrėsime didesnį vaizdą, matysime nuo 19 maždaug iki šiandien, tai akivaizdu, kad tendencija yra grįžimas. Taip, ir dabar vėl pasaisės mėnesis pusmetį, grubiai tariant, stabilizavosi. Čia yra didžiulė pergalė ir to sakyčiau, nes nežiūrint to karo prasidėjusio Ukrainoje, tai Rusijos invazijos Ukraina, nežiūrint to, vis tiek mes sugebėjome praeitus metus turėti teigiamą ir Lietuvos piliečių migracijos balansą. Tai labai geras dalykas, nes iš Rusijos žmonės bėga, nu, aišku, šokinus, kas be ko, iš Baltarusijos bėga, iš kitų šalių bėga, vat, o pas mus būna taip, nu, ten vat, klausimas buvo irgi propagandistai, ten bando ant Amerikos kažką labai ten sakyti, kad čia blogai, ten žmonės protestuoja, nu, vis to nepatenkti, yra, aišku, visko ten, bet tu paklausi, kažkoks vienas žmogus, sako, tai kaip Amerikoje su migracija, sako, ar ten išbėga iš ten žmonės, kad žinai, tai blogai, tai nėra taip. Tai va, čia toks sakyčiau, signalas suteikintis mums vilties, tai nėra aišku tai, kad jau mes 3 milijonus turėsim, tai tikrai manau, kad nebūtinai taip, nes čia buvo iškirtiniai metai, bet yra va, tokių vis tiek vilties žiburėlių, kad tas migracijos balansas netgi esant tokiai įtemptai situacijai, karui, šalia, prakankamai mūsų sienų, mūsų kaimynės, kariauja dvi. Nu, viena, kaip ten jie sako, neaišku, ten Baltarusija nekrabė, bet tarkim, aš sakau, kad labiau taip, tai vis tiek netgi tokio situacijoje mes turime tą balansą, nes kitų atveju, tai aišku, čia blogesnė žinia, kad dėl demografinių, aišku, pokyčių, kitų atveju, nu, mums gali būti sunkoka. Tai mes turėtume dėl to labai daug investuoti į protingos imigracijos politiką ir
tiesiog netgi gal pažvejoti aktyviau tos žmonės, kurie gyvena užsienyje, ypač kad atlyginimų jau skirtumo nebėra tokio didelio tarp Lietuvos ir Vakarų. Dar vienas pastebėjimas, ar tu žinai, kad aš neseniai tą sužinojau, man atrodo, tai tiesa yra, kad Britanijoje gimė Lietuvos piliečiams vaikai gali turėti dvigubą pilietybę. Kitaip sakant, Lietuvos pilietybė jiems nenaikinama. Čia tas išmintingas atvejis, kai turim daugybinę, kad jie galbūt kažkada grįž be problemų, ne? Jo, mes matyt vėl, aš kaip supratau, rengsime referendumą dar vieną, tai tokių minčių dėl dvigubos pilietybės. Dvigubą negalima sakyti, daugybinę turėtų būti. Daugybinę, taip, gali būti. Tokiai mažai šaliai galbūt ir prasminga, aš sakyčiau, dėti bent jau galbūt tada skaidyti su, tarkim, draugiškų mums šalių. Va, būtent. Ta reikėtų galbūt akcentuoti. Įstatymo tvarka reikia kažkaip tą sužymėti. Jo, nes aš nematyčiau taip sakant didelio kažkokio iššūkio, jeigu žmonės turės, nes mes, matot, negalim tokio kaip membraną į vieną pusę atsidaranti, kaip maža šalis, kad išleisti gali, o įleisti jau, žinai, nebegali patekti atgal, nu tokia, tai tada mes aišku, kad mažėsime, mums reikia būti lankstesniems, bet vėlgi protingai, neįsileisti iš bet kur ir bet ko. Čia irgi yra tokia iššūkis, nes viena dabar jau ir dėl nacionalinių saugumo dalykų, kitas dalykas dėl to, kiek tas žmogus prisidės prie mūsų ekonominio gerbūvio ir kiek jisai sumažins spaudimą pensijų sistemai ateityje, kad nereiktų iki 72 metų didinti pensinio amžiaus ir taip pat sveikatos sistemai, jeigu nepamirškime. Tai eina paraleliai tie du dalykai, nes vyresni žmonės, jie daugiau naudoja sveikatos apsaugos visokiam paslaugom, tai tada didėja krūvis dvigubai, aiškia, ir tai sistemai. Tai vat, kad to išvengti, mums reikėtų turėti tą pakankamai lankstų modelį ir mano, ir ekonomistų pasiūlymai yra tokie, kad išvengti to šešėlio tokio tarpinio, kuri labai daug yra Prancūzijoje, pavyzdžiui, ypatingai Italijoje, ten yra labai blogos sistemos. Nes jie, to žmonės įsileidžia, ten gaila ar panašiai, jos ten išgelbė, tarkim, bet jie tuo ir baigėsi. Jie jiems nesuteikia tokių pačių teisių ir labai panašių teisių kaip vietos gyventojams. Ir tai yra tragiška sistema. Kaip Notre Dame, kaip ten Paryžiaus katedroje, ten toj, kur buvo Saint Papierre vadinoje, aiškia, be dokumentai žmonės, aiškia, jie neturi dokumentų, jie negali dirbti, jie negali vaikų savesti mokyklą, jie yra tokie pakabinti ore, jie būna, ir dažniausiai laukia sprendimo, ten dešimtmečiais netgi, aiškia, ar jos priims ar ne. Tai tada jie prisimena, kad jie turi geresnį dievą negu mes. Būna ir taip, tai aišku, tai čia gali bet ką prisiminti. Nu, tokį laiką turėdamas daug laiko, aš tikrai, aš užjaučiu tos žmonės, tikrai, man gaila, aš pasidomėsiu nemažai dokumentinių filmų pažiūrėjęs, tikrai, kai kurie jų netgi norėtų grįžti savo šalį, buvusi, bet nedrįsta, žinai, yra tokios visokios stigmos. Iš ten irgi, kur žmonės išvažiuoja, jie galvoja, kad va, ten jau visi, žinai, užsidirbę, grįž. Iš Prancūzijos, iš Europos, žinai, čia atsiūs dar pinigų, toks spaudimas jiems yra, o jie, pavyzdžiui, neturi, jie kažkur dirba ten kokie plantacijai, žinai, ten kokio nors, nežinau, apelsino ar kokioje, renka ten ar kažką daro ir uždirba ten kokius 20 eurų vos ne per dieną, būna tokių, jo, ir netgi Vakarų Europoje ir viskas, ir tiek žinių, prasme, tai nei pinigų nieko nėra. Tai vat, jeigu mes jau įsileidžiame žmonės, tai tada jam turim suteikti sąlygas, tokias, kokias mes turim, ir dar tam svarbu, kad nesudarytų neigiamas požiūris į imigrantus. Va per tai ir susidaro. Nes jie natūraliai nuskursta, jeigu tu jiems nesutari sąlygų. Jau buvo kažkoks skandalas, palaukit, dėl ukrainiečių įdarbintų. Čia kur Andrius Tapinas, kad ukrainietis už 10 eurų, man atrodo. Čia kažkas tyrimą padarė, kad jos apgaudinėjo jau čia. Jo, bet čia, bet aš dabar vat, pamiršau, buvo didžiulis, va dabar Europai kažkur tai jau didesnis, kad ukrainiečius jau masiškai iškai darbina, kad už 10 eurų, tokių dalykų bus, manau, daugiau. Ir čia būtų labai blogas dalykas, šiek tiek Lietuvai, tiek ir mūsų įvaizdžiui, tai jeigu tu jau priimi žmogų, tai jau tada, arba priimi ir jį priimi kaip savą, kiek įmanoma labiau, arba tada nepriimi. Taip, mano akimi žiūrint, tai yra toksai, kaip sakyt, teisingesnė žaidimo taisyklės. Tai mes ir turim tų, kuriuos mes apgrėžiam, ir turim tų, kuriuos mes priimam kaip savus, nes Lietuva labai empatiška, lyginant su kitais kraštais. Lenkija, Lietuva, apskritai, Rytų Europa labai, labai jaučia Ukrainą ir retas lietuvis, kuris ten jų nemėgsta. Taip, tai aš jau tada seniai sakiau, kad ta migracijos mūsų valdymo nelegalios ir neteisės, kaip čia pavadinti, migracijos suvaldymas buvo vienas iš tokios sėkmės visgi istorijų. Lenkija Lietuvai net ketvėrė šitiek pačiai Europoje akis, nes tikrai pradžioje tai buvo labai daug gavomgi kritikos. Dainius Žalimas čia buvo, mes kalbėjom su jo, kad aš pasitirbau, ar nebus taip, kad hybridinis karas jau yra
tarptautinės teisės ar karo teisės kategoriją. Ir Dainius paminėjo, kad mes ten turim pilkų zonų savo veikime, bet nugalėtojų nieks. Taip, tai man pačiam būtų labai gaila to žmonės apgręžti. Tai yra tikrai labai sunkus sprendimas ir tai yra tikrai labai, nėra lengvų sprendimų. Čia aš to vietoj nugalėtojų nesmerkė buvo mano pasakymas, o ne Dainius, čia svarbu pažymėti. Gerai, tai iš tikrųjų tas yra, bet jeigu vis truputį paleidi, tai kažkaip vis tiek tas sprendimas, pavyzdžiui, Amerikoje vat, yra dabar, jau Bidenas netgi pats nuvykęs buvo vis vengdavo vykti, nes iš tikrųjų jie turi iššūkį. Patikrinus statistiką prieš eidamas laidą, 250 tūkstančių jau žmonių yra nelegaliai kertančių sieną kas mėnesį. Aš galvoju per valandą. Ne. Meksikos? Meksikos, jo. Bet iš viso pasaulio jau juda, suprantat, jau nebėra. Iš pradžių būdo pagrindė Meksika, čia taip hierarchiškai pažiūrėti. Iš pradžių būdo prieš 20-30 metų Meksika, dabar meksikiečių yra labai nedaug. Vėliau numigravo į tą, reiškia, trikampį. Imigrantų į Ameriką, meksikiečių nėra daug. Taip, nebėra jau daug. Ten tiesiog tranzito šalis. Jo, pats meksikiečiai jau praktiškai ten jų gal, dabar nepasakysiu tiksliai skaičius, bet ten gerokai mažiau nei pusė, tai tikrai. Bet apie 10-20 būtų tik procentų belikė. Tai po to tas trikampis, aišku, labai migruoja. Honduras, Nikaragva, Gvatemala, ten ta tokia, kaip sakykime, kur žiaurio šalis ten yra labai blogai, nes nušauna labai daug, ten šaudosi, taip toliau. Tai yra už ką, gerai. Tai narkotikų kelias, aišku, irgi čia, žinai, Amerika nesusitvarko, tai čia ir sako, kad kaip čia, žinai, mes taip turim ir tą daryti, ir narkotikų, nebus narkotikų tiek daug gauta ir tų žmonių. Bet dabar jau yra tiesiog jų migracijos keliai tarptautinė atsivėlė. Tai yra šalis, į kurias gali patekti be vizų, tai čia žinai, yra, pavyzdžiui, atskrenda labiausiai Ekvadoras numeris vienas, kažkai Kolumbija, atskrenda tenais.